Ar žinote, kad šiame portrete pavaizduotas Leonas X pradėjo mūsų karalaičio Kazimiero beatifikacijos procesą? Būtent jisai 1517 metais sudarė specialią komisiją Kazimiero gyvenimo šventumui ištirti, o 1920 metais į Vilnių atsiuntė savo legatą Zacharija Fereris tam gyvenimui ištirti. Popiežius Leonas X buvo išskirtinė figūra ir kaip popiežius, ir kaip politikas. Jisai buvo kilęs iš garsiosios Florencijos Medičių giminės, jisai buvo Lorenzo nuostabiojo ar puikiojo sūnus, 13 metų tapo kardinolu, tiesa, oficialiai kardinolu buvo paskelbtas viešai truputėlį vėliau, kai jam sukako 16 metų. 1513 metais tapęs popiežiumi Leonu X, jisai toliau tęsė Švento Petro bazilikos statybą, beje, tam trūko pinigų ir galiausia pardavinėjant indulgencijas, Martynas Liuteris paskelbė savo garsiasias tezes ir taip 1521 metais vėliau popiežius Martyną Liuterį atskyrė nuo bažnyčios. Popiežius Leonas X buvo garsių dailininkų mecenatas. Jo užsakymus vykdė Mikelandželas, Rafaelis. Mikelandželas Siksto koplyčioje kūrė savo garsiasias freskas. Rafaelis ne tik tapė freskas Vatikane, bet ir sukūrė kartonų ciklą, skirtą išausti gobelenams, vaizduojantiems apaštalų darbus. Ši nuostabi gobelenų serija, 10 gobelenų, likšiol puošia Vatikano muziejų. 1518 metais yra žinoma, kad į Florenciją atvykęs Rafaelis su savimi atsigabeno popiežiaus Leono X portretą. Tame portrete buvo vaizduojamas ne tik pats popiežius, bet šone buvo ir du kardinolai. Tas portretas padarė tokį įspūdį tuo metu ir valdantiesiems, ir kitiems dailininkams, kad vėliau buvo nutapyta dar ne viena to portreto kopija. Ir štai čia mes matome Jakobino del Conte, 16 amžiaus Florencijos dailininko to portreto kopiją, šiek tiek pakeista, nes nematome šoninių figūrų. Centre matome tik tai Leoną X. Kaip ir originalas, šis kūrinys yra sukurtas ant medžio aliejiniais dažais. Yra įdomių detalių. Štai pavyzdžiui, knyga, kurią matome ant stalo, yra netgi žinoma, kokia tai Biblija buvo ir yra žinoma, kad originali Biblija yra šiuo metu Berlyno muziejuje. Šiame paveiksle taip pat matome atgamintą tą pačią Bibliją. Tai yra laikoma vienu svarbiausių 16 amžiaus pradžios portretų, kuris apskritai davė didžiulį postumį portretų žandrų vystymuisi visoje Italijoje. Kai Romoje gyveno Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vienas pirmųjų poetų Mikalojus Husovianas, jisai rašė savo garsiąją giesmę apie stumbro išvaizdą, žiaurumą ir medžioklę. Ir yra žinoma, kad ši giesmė turi būti dedikuota popiežiui Leonui X ir ta giesmė buvo norima papasakoti popiežiui apie Lietuvą, apie kurią tuo metu Romoje būta mažai žinių. Deja, popiežius mirė anksčiau, negu giesmė buvo baigta ir vėliau poetas grįžęs į Lietuvą tą savo kūrinį dedikavo jau Bonai Sforcai. Tai tokia istorija. Ir įdomu tai, kad planuojant pristatyti šį kūrinį popiežiui, buvo tikimasi nugabenti į Romą tikrą stumbro iškamšą.